Marked one, I saved you. And I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this Strela guy. I mind my own business. If you want to kill him, well, you must have your reason. What are you standing there for? Come closer. I don't bite. Gerai, labai dienas žiūrovai. Sveiki atvykę į Stalker Shadow of Chernobyl. Pirmąjį epizodą. Dabar filmuoju vietoj Eternal Damnation, kuris sugedo. Nesusikrešinu ten toj vietoj, kurioje man pietinė epizodė. Todėl padėžiuosi šitą žaidimą. Na gerai, jis sakė, kad... The choice is yours. Either I brainwash you like I usually do with other rookies, or I treat you like a real stalker and I give you a mission straight away. Got a job for you, Mark One. I want you to find a stalker called Nimble. He was carrying some very important information. He disappeared somewhere near the bridge. Find him. Dead or alive, I don't care. I need the flash drive with the info. Visit Wolf from the local camp and ask him. He certainly knows where that guy can be. Ką jis to nebesakė? Ir tai mums reikia surasti kažkokį Nimblą, kuris kažkur pasiliko. Graži grafika, ne? Good hunting, stalker. Kas tau? Kokia jo leva grafika? Na štai laukas, koks gražus. Labai gražiai čia viskas atrodo. Kada situčiau paspausyti atrelt, kada situčiau dar žemą paspausyti atrelt ir šit. A, sudariau, kanta. Pilka, kas? Goblinus. Gerai, kas tu yra? Gerai, aš jam nepatikau. Labai patinka grafika, labai graži. Nors čia ir Černobylis. Ką jūs čia darot? Ką, pacanai, ką? Paruski nepanimaju. Nieko čia nepasako. Su šito sakė pakalbėti. Hi, why are you here? Maras. Gerai, kam pasimti po? Не учатся ничего некоторые. Чего погрустнели, блин, не хотят? Кино американского наследия. Гарай, только что выходит, я чистики не скатился, помоги. Guys, I'm sending someone your way, so wing it. You may attack if necessary. Over. Alright, Wolf, send him in. As long as he stays out of the way. Out. Gerai, sakė, aš atvykstu padėti kažkokiem... O, šitie muzikos vartys. Paklausykime ir mes. Очень даже. Очень, очень. Что у тебя выходит? Хорошо. Рэй, мастурим эти. Шнокур мастурим. О. Галим посимти, что с далеко с мегмайшей. Рэй, шкарту посол, когда шрусу не мог. Ar daug sunkiai kalbama. Ką mes turim dar? O, turim peilį. O, pistoletas. Dabar nieko nesinešiokime. Visi dar supiekime. O! Pacani! Как to necipliajat? Эх, и здорово, шо тебя выходит, а? Ага. Bet tikrai gražiai groja jis.
Здарё, пацаны. Gali ką nors pasakyti? Na, jam liūdų, o jis nešiojasi. O, kaip galime inventorį? Ir aš turiu pistoletą, turiu atsigerti, turiu bulkos, batoną ir kulką. Gerai, eime. Eime čia kažkur. Ką tu čia darai? Saugai miestą. Labai kietas esi, ne? Egoras Mark. Nežinau, ar esat žaidę šitą žaidimą. Čia labai patariu, parsius labai geras žaidimas. Kažką čia rodomus. Susitikti su Wolfo žmonėmis. O va. Tai turim dvi užduotis. Gauti informaciją iš skautų. Jis yra ten. Dienoraštis. Kas aš. Pirmieji įspūdžiai ir viskas. Kiek graži grafika. Nuostabu. Gerai, jame ieškojit. Kaip aš galim greičiau bėgti? Ar... Ai, va. Kaip čia kažkas negerai. Radiacija. Tada jame palėkė. Kas ten? Ką čia? Rodo man čia mėlapyje. Gyvas. Tai gyvas to. Goša kriptų. Аня, на приторке вы заглушаете шлем. Достанец, сердце сделать мое опоздание. Но мы живем. О, что это за... Thank you, Marked One. You're okay, you know that? I'll be sure to tell everyone at the camp that you helped me out. O, susiradom draugą Toliką. Kas to čia nutiko? Mes parėjom iš apiplėšimų plėšdami, praėjom prie kažkius gangsterius, ir vienas iš jų, iš mūsų vyručių, buvo nužudytas čia. Jie paėmė Nimblą, nes jis žinojo gerą istoriją apie artefaktus. Aš apsimečiau negyvų ir išgelbėjau savo. Na ir pašau. Maukis čia. Dink. Sakau, pašau damoj. Dalai būna iš čia. Gera atmosfera šitą žaidimą. Labai tikrai viskas atrodo. Štai paukščiai skaudo, nekenčiu jų, ką jį ten daro. Tai vieną ištaškys. Čia į galvoje skraidys mano kvartale. Tik čia. Ei, karoči, nesam. Karoči, pederas. Gerai, jame kažkur. Kažkur tai bu... Gal ten kažkas yra? Ne, nepasitikiu. Nieko, žemėlapiai ten nerodo. Jame geriau su tentu pakalbėti. Prisėlinkim, jis nesitikės to. Gerai, gerai. Ko reikia? Ai, tu tos Petrucha? Labas. Wolfas sakė, kad tu ateisi. Tu turi klausimų? Taip, kiek bandytų yra toje bazėje? 7 ar 8. 2 prie tvaruos, 2 prie namą. Įveins yra į dešinį. I kiti du yra, eik, tu šik nesvarbu. Man, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be heroes. Da. Почему? Борья Гоблин. Gers vardas. Ką, geina žudyt kažko? Pas laikas bus pasismaginti su ginklais. Gerų kelių mes čia einam. O, štai kas tas pradėjo šaudyti. Kažkas pavojus sukilo. Kas čia per gaičiai šaudojimas? Nieko aš nematau. Bėgam prie to stalkerio. Ei, kas tai jį iššaudo? ZAROGI! Sakau, pamarmali, pats anytojai šiukmušiai, kuo jis čia šneka su mani.
кладем их все! Дебил! Поехали! Ура! Эй, папа, ты его снимай. Твою мать. Ой, Сандерви. Шлиск, че? Кушка. Долбоёб. О, Гайма, подшкодь. Кочет. О, повали. Еще кальбея. Как тебя пидрите? Скотина! Скотина? Скотина, любина. Кушай, скотина! И вел та скотина, куришь? Приложил его! Харешка, скотина! Куришь, не шмаляй в меня! Прикрывай, я ушел! Самогон! Прижми его! Ты че, гарнер? Ну, уже дикий, скуханный батарист. Дар стригнять пойди. Только что суперюж мышь, уж не соты. А, это он умеет, это не все. Пожалуйста. Сука, твою мать. Numero, ką dabar daryti? Kažin čia būnum kiautas save, jau kažkas. Load, save, load, game, load, save, load, game. Kus kaip esi? Papadį! Čia nieko gero nebuvo. Ne, ne jaugi vėl čia reikės pradėti. Eik, tu šik. So, Mark One, I saved you, and I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and weary. Viskas. Kitą epizodą pradėsiu nuo tentos bazės, čia. Suka, blėt. Gerai. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo toje serijoje.